Labas vakaras. Lietuvos krepšinio lygoje finišo tiesioji paskutinė titanų dvikova šiais metais Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš lygiai 20 dienų prasidėjęs krepšinio spektaklis šiandien baigsis. Nepaisant to, kad finale sužaisto 6 rungtynės, klausimas, kas bus geriausi šiais metais, vis dar atviras. Serijoje iki 3 pergalių pusiausvyra 3-3. Ir šiandien viskas baigsis Vilniuje. Vienintelė pergalė nubrauks visus tuos pralaimėjimus ir visas tas iškovotas pergalės reguliariajame sezone. Tik antrą kartą per visą Lietuvos krepšinio lygos finalo serijų istoriją reikės 7 rungtynių. 7 rungtynių finalo serijoje reikėjo labai seniai, prieš 8 metus, 2001-2002 metais. Vykusiame sezone Vilniaus Lietuvos rytas pirmavo iki 4 pergalių 3-1, bet Kauno klubas sugebėjo laimėti 2 rungtynės iš eilės ir reikėjo finalo serijoje 7 rungtynių. Jos buvo žaidžiamos būtent Vilniuje ir įvykiai tą kart klostėsi dramatiškai. Pirmąją rungtynių dalį laimėjo Žalgiris net 14 taškų persvarą, bet trečiajame kelinyje sugebėjo Kauno klubas įmesti tik 2 taškus ir pralaimėjo tą kėlinį 2-13. Ir Lietuvos rytas perėmės iniciatyvą 7 rungtynėse išplėšė pratesimą. Galiausiai vedami Macijausko ir Šiškausko Lietuvos ryto krepšininkai tapo čempionais, bet tai jau praeitis, tai buvo labai seniai. Tas rungtynės prisimena, na, galbūt tik Dainius Šalenga ir Vidas Ginevičius žaidęs tose rungtynėse. Tadas Klimavičius sėdėjo ant suolo čia. Serija baigsis vėl Siemens arenoje. Abidvi komandos pradeda susitikimą lygiai tokiais pačiais penketais, kaip ir pradėjo paskutinės rungtynės. Trečią kartą žaidžia tokių penketų Vilniaus Lietuvos rytas. Penktasis numeris Steponas Babrauskas, 10. Igoris Miloševičius, 13. Martynas Gecevičius, 31. Aironas Beincas ir 51. Kenanas Bairamovičius. Žalgiris, 7. numeris Martynas Pocius, 9. Mantas Kalnietis, 12. Tadas Klimavičius, 20. Komandos kapitonas Dainius Šalenga ir 35. Trevisas Watsonas. Laimi ginčo kamuolį, svečiai sugraibo kamuolį Dainius Šalenga. Markusas Braunas vadovauja žalgiriečiams. Pusė žiūrovų Siemens arenoje vilki balta ir žalia apranga. Kalniečio taškai ir dar pražanga įrašyta Lietuvos ryto krepšininkams. Trečią kartą iš eilės finalo serijoje pirmuosius taškus pelno Mantas Kalnietis savo komandai. Steponas Babrauskas nespėjo paskui žalgirietį. Žalgiris pradėjo Siemens arenoje rungtynės taip, kaip dar to nebuvo šioje finalo serijoje. Sėkmingų žaidimų jau pirmosios atakos metu. Pusė žiūrovų palaiko Vilniaus Lietuvos rytą, pusė Kauno Žalgirį. Triukšmas bus visada, kuri komanda be atakuotų, ir džiaugsmas bus, bet kuri komanda kuomet įmes taškus. 2-3. Artūras Jomantas yra ant atsarginių žaidėjų suolelio ir registruota šioms rungtynėms, bet nedarė apšilimo Artūras Jomantas ir žinia, kad patyrė į traumą paskutinėse rungtynėse Kauno sporto halėje. Iš karto Rimas Kurtinaitis sakė, kad nežais Artūras Jomantas, bet vėliau pasirodė informacija, kad galbūt Jomantas ir išbėgs šiose rungtynėse į aikštę. Kenanas Bairamovičius naudojasi tuo, kad paliko savo dengiamąjį Trevisas Watsonas. Iš dėkingos padėties prameta Aironas Beincas, priversdamas kratyti galvą. Rimą Kurtinaitį sužaista daugiau nei minutė. Watsonas toli nuo krepšio, iki galo, kairė ranka. Pelnyti taškų nepavyksta. Aironas Beincas pirmasis sugriebė kamuolį. Miloševičius, kiekvienas taškas aukso vertės. Mantas Kalnietis, Bairamovičius prieš jį, niekieno netrukdomas. Prameta Mantas Kalnietis, šiek tiek pabūgo prieš jį buvusio varžovo. Tadas Klimavičius pralaimėjo kovą dėl atšokusio kamulio. Po kartą prasižengė abidvi komandos. Pirmąjį susitikimą čia Siemens arenoje laimėjo žalgiriečiai 90-77, bet Vilniaus Lietuvos rytas laimėjo 2 rungtynės iš eilės ir persvėrė rezultatą 2-1. Dramatiškos buvo trečiosios rungtynės, kuomet tik 2 taškais Vilniaus Lietuvos rytas nugalėjo Kauno Žalgirį. Ketvirtas rungtynės sugebėjo žalgiriečiai laimėti be trenerio, žaisdami pirmą kartą. 2-2 tapo serijos rezultatas, bet vilniečiai sugebėjo vėl nugalėti čia savų žiūrovų akivaizdoje.
Mantas Kalnietis prameta antrąjį metimą iš eilės. Vienintelis krepšininkas pelnės taškus Žalgiriui. Bobrauskas. Perimtas kamuolys, 2 prieš 1. Kalnietis. Na, pats Mantas Kalnietis greičiausiai nesupranta, kaip sugebėjo pramesti štai iš tokios padėties. Ir už tai gali nubausti Miloševičius. Na, tai žinoma ir įtampos atspindys. Iš pokrepšio nepelno taškų nei Aironas Beincas, nei Kalnietis. 2,5 minutės prabėgo paskutinėse finalo rungtynėse. Klimavičius. Kaip ilgai pašokinėjo kamuolys ant lanko, jau lyg ir džiugavo Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai. Štai po tų kelių iš eilės nesėkmingų metimų Kalnietis džiaugiasi atlikęs rezultatyvų perdavimą. Bairamovičius. Kairė ranka pirmuosius taškus pelno, tiksliau ketvirtąjį tašką pelno Bairamovičius, mažindamas atsilikimą iki 2. Kenano Bairamovičiaus sėkmingo žaidimo Rimui Kurtinaičiui taip pat reikės. Būtent Bairamovičius ir Gecevičius yra tie du pagrindiniai krepšininkai Lietuvos ryto komandoje, nuo kurių viskas priklauso šioje finalo serijoje. Jeigu nesėkmingai sužaidžia Gecevičius su Bairamovičiumi, tuomet Vilniaus Lietuvos rytas pralaimi. Bobrauskas. 10 sekundžių. Miloševičius. Ilgai laiko kamuolį aikštės šeimininkai. Pašokinėjo kamuolys ant lanko, įkrinta į krepšį. 4-0 laimėta trumpa Lietuvos ryto atkarpa ir pusiausvyra šiose rungtynėse. Pocius į kraštą, laisvas Klimavičius. Dainius Šalenga mėgaujasi tuo, kad Aironas Beincas užsiėmęs kitais reikalais. Pirmieji kapitono taškai šiose rungtynėse. Dainius Šalenga pelnė 12 taškų paskutinėse finalo rungtynėse ir buvo vienas iš naudingiausių Žalgirio komandoje. Gecevičius arčiau krepšio, Beincui blokas, Kalnietis suskumba prie kamuolio. Vidas Ginevičius netrukus pasirodys aikštėje. Na, ką reiškia žaisti 7 rungtynėse, Ginevičius puikiai žino, tiesa, nežino, ką reiškia vilkėti Vilniaus Lietuvos ryto marškinėlius 7 finalo rungtynėse, nes tą patirtį gavo žaisdamas Kauno Žalgiryje. 2 taškai ir galimybė pelnyti 3. Ta pačia sausa 4-0 atkarpa, atsako svečiai. Vidas Ginevičius ir Milko Bielica pasirodys netrukus aikštėje. Aironas Beincas ir Bobrauskas sėdasi ant suolo. Na, jau kalbėjome prieš rungtynes tiesioginėje laidoje apie tai, kad turės kažkas užpildyti Jomanto spragą. Tai gali būti Stepanas Bobrauskas, galbūt ir Vidas Ginevičius, taip pat Simas Buterlevičius žino, ką reiškia žaisti šioje finalo serijoje. Aleksandras Čepinas ir Mario Delašas pasirodo Žalgirio penkete. Tadas Klimavičius prametęs tik vieną baudos metimą iš 7 paskutinėse rungtynėse, nepadidina savo ekipos persvaros. Ginevičius prieš jį, dabar Pocius. Bielica prieš Mario Delašą į kraštą. Gecevičius nėra. Martynas Gecevičius paskutiniu metu nebepataiko. Iš toli prametė net 10, na dabar įskaitant štai šį tolimą metimą, jau 11 metimų prametė iš paskutinių 14 šioje finalo serijoje. Šalenga. Ginevičius prieš jį. Atgal Pocius. 5 sekundės. Mario Delašas. Grumtynės dėl kamulio. Laimėjęs Martynas Gecevičius. Priekyje nieko nėra. Bielica. Tadas Klimavičius užsidirba antrąją asmeninę pražangą. Pavojaus signalas svečių komandai. Antroji Žalgirio komandinė. Na, nesupranta Tadas Klimavičius, ką padarė neleistino. Atėjo metas padaryti komercinę pertraukėlę. Kauno Žalgirio komandoje po minutės pertraukėlės. Gecevičius prameta tolimą metimą. Pasirodė Markusas Braunas su Artūru Milakniu. Pirmą kartą
šiame susitikime pakeitimų Lietuvos ryto penkete nėra. Rimas Kurtinaitis per pertraukėlę akcentavo tai, kad jo krepšininkai daugiau žaistų 2 prieš 2 ir išnaudotų Milko Bielica. 5 sekundės, Čepinas į kraštą, Mario Delašas. Watsonas spėja išmesti kamulį, atkovoja į Mario Delašas, antrą šansą žalgiriečiams. Čepinas mėgino išmušti kamulį Igoris Miloševičius. Ir tai bus trečioji Vilniaus Lietuvos ryto komandinė pražanga. Igoris Miloševičius prieš rungtynes kalbėjo, kad jau spėjo pajausti, ką reiškia Lietuvoje Vilniaus Lietuvos ryto ir Kauno Žalgirio dvikova. Teko jam būti Graikijoje, matyti Serbijoje atkaklės kovas. Ir teigia, kad laukia ypač su nekantrumu septintųjų rungtynių. Trevisas Watsonas įveikė Kenano Bairamovičiaus gynybą 12-6. Didžiausia Žalgirio persvara, pirmieji Treviso Watsono taškai. Ginevičius iš toli. Vidas Ginevičius pačias geriausias sezono rungtynės sužaidės su Šiauliais. BBL lygoje Čepinas, ne, nebus įskaityti taškai, dar prieš tai nuėjo teisėjo švilpukas Miloševičiui. Antroji asmeninė pražanga. Ketvirtoji komandinė. Pavojaus signalas ir Lietuvos ryto komandoje, kuri dvigubai daugiau kartų pažeidė taisyklės. Ir visai kitokia pradžia nei tris rungtynės vykusią Siemens arenoje. Nuo Markuso Brauno piršto galų kamuolys palieka aikštę. Na, emocijų netrūksta aikštėje. Simas Buterlevičius pasirodo vietoje Igorio Miloševičiaus. Na, paskutinės rungtynės visai kitokios buvo nei prieš tai. Buvusios kova virė taškas į taško, ketvirtas kėlinys tapo tikrų košmaru. Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjams per paskutinės 7,5 minutės nesugebėjo vilniečiai pelnyti nė taško, varžovai pelnė 14 ir išlygino serijos rezultatą. Nors rezultatas buvo 63-63, atrodo dar tik prasidėjus ketvirtajam kėliniui. Bet nei komercinės pertraukėlės, nei minutės pertraukėlės neišgelbėjo Rimo Kurtinaičio. Pražangą užsidirbo Artūras Milaknis, 3 minutės 10 iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Ginevičius prieš į Čepinas, pro galinę liniją Bielica, stato užtvarą Bairamovičiui, šis nespėja išleisti kamulio Bielicai. Trevisas Watsonas apsigina. Ir neleidžia Vilniaus Lietuvos rytui pelnyti taškų jau trečiąją minutę. Braunas 2 prieš 2 atgal. Pražanga dar viena Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams Milko Bielica. Panašu, kad ne, vis dėlto Vidui Ginevičiui buvo įrašyta pirmoji asmeninė pražanga, pats vyriausias žalgirietis. Dabar einantis vyriausiojo trenerio pareigas, pelno pirmąjį savo tašką. Markusas Braunas šioje finalo serijoje prametęs tik vieną baudos metimą. Iš 20 dabar 6 mestų, 14-6, vienas ketvirtis laiko iki kėlinio pabaigos. Bielica. Mėginama ieškoti Gecevičiaus. Dvigubą iš karto gynybą skuba prie jo, Bairamovičius. 2 taškai ir dar galimybė pelnyti trečiai, 6-asis Bairamovičiaus taškas. Na, jeigu Gecevičius uždengtas, varžovai iš karto 2 arba 3 dengia Vilniaus Lietuvos ryto lyderį, tai Kenanas Bairamovičius jau čia daugiau erdvės ir šiandien prametė tik 1-2 taškus iš 4. Na, patyrė nedidelę traumą Kenanas Bairamovičius, paskutinėse rungtynėse priverstinai sėdėjo praktiškai visą laiką. Per pirmus 2 kėlinius ant atsarginių žaidėjų suolelio, prieš tai dar buvo nuvestas į rūbinę. Po pertraukos visos problemos buvo išspręstos ir Bairamovičius galėjo tęsti rungtynes. Aironas Beincas sugrįžo į žaidimą, Čepino perdavimas į niekur. Šiandien
suklydo tris kartus Žalgiris, dvi klaidas padarė Vilniaus Lietuvos rytas. Na ir vėl pro kitą pusę mėgina atsidengti Gecevičius. Pražanga Mario Delašui, penktoji Žalgirio komandinė, prasidėjus prieš paskutiniai minutiai. Na, Čiapinas dabar kalbasi su Delašu, kaip reikėtų žaisti gynyboje, neužtvėrė kelio pro galinę liniją Mario Delašas. Ir Bairamovičius dar kartelį mes baudas. Kenanas Bairamovičius paskutinėse rungtynėse pataikė 7 dvitaškius iš 11, pelnė 16 taškų ir dar atkovojo 5 kamuolius per 24 minutės praleistas aikštelėje. Na, po truputėlį Vilniaus Lietuvos rytas ištirpdino tą Žalgirio turėtą 8 taškų persvarą. Dabar 11-14 Dainius Šalinga. Grįžta į žaidimą vietoje Mario Delašo. Na ir tik su vienu krepšininku priekinės linijos žaidėjo žais kauniečiai. Trevisas Watsonas bus po krepšiu. Mobilesnis Žalgirio penketas. 12 sekundžių dar atakai. Kibi Ginevičiaus gynyba neleidžia atsidengti Markusui Braunui. Šalinga. Keli klaidinantys judesiai. Metimas skrieja pro šalį Gecevičius. Iš karto skuba į priekį prieš jį Milaknis. Simas Buterlevičius suskumba prie kamulio. Bairamovičius greitesnis dabar Lietuvos ryto žaidimas. Bairamovičius Beincui dėjimas iš viršaus. Džiūgaujantis Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai, jų komandos deficitas tik vienas taškas. 7-0 laimėjo paskutinę atkarpą Vilniaus Lietuvos rytas. Prasideda paskutinė minutė. Milaknis neturi kam atiduoti kamulio. 5 sekundės Čiapinas greičiausiai jau pats, nes neparuošta metimą ir jis pasiekė tikslą. Užminė ant 3 taškų linijos Čiapinas. Gecevičius pro dešinę. Antrą kartą Martynas Gecevičius išmaudo prieš jį atsidūrusi Artūrą Milaknį. 5 sekundės teoriškai dar liks Vilniaus Lietuvos ryto komandai užbaigti pirmąjį ketvirtį. Tiesa, dabar kamuolį savo rankose turi žalgiriečiai. 5 sekundės Braunas. 3 sekundės. Iš labai toli. Atitenka kamuolys aikštė tiksliau svečiams ir dar 2 sekundės turės Kauno ekipa. Čiapinas gražins kamuolį iš galinės linijos. Braunas dar vienas metimas. Ir šis skrieja pro šalį, taigi Aidi Sirena skelbinti, jog po pirmų 10 minučių 16-15 priekyje Kauno Žalgiris. Sveiki sugrįžę į pilnutėlę Siemens arenoje, kur po pirmojo ketvirčio vis dar lieka niekas nebeaišku. Žalgiris priekyje 16-15, visai kitokia rungtynių pradžia nei tarkim visą šią finalo seriją. Ir beje, įdomu tai, kad šioje finalo serijoje visada komanda laimėjusi pirmąjį ketvirtį laimėdavo ir rungtynes, tačiau tie ketvirčiai būdavo laimimi 10 taškų. Dabar matome, jog visai kitokios rungtynės ir Kenanas Bairamovičius, Vilniaus Lietuvos ryto lyderis, pelnės 9 taškus iš 15. Žalgirio komandoje net 6 krepšininkai rinko taškus. 5 daugiausiai pelnė Tadas Klimavičius, kuris turi 2 asmeninės pražangas. Watsonas nemato, kiek liko laiko, spėja išmesti kamuolį, taškai bus įskaityti. 18-15. Trevisas Watsonas prametęs 4 dvitaškius, dabar pelno 4 savo tašką sužaidus lygiai minutę. Bairamovičius prieš jį Watsonas. Beincas, dabar prieš Beincą buvo atsidūręs Markusas Braunas. Dainius Šalinga jausdamas pavojų prasižengia. Na, Čiapinas dabar gauna pilos nuo komandos draugų.
Ir toliau žalgiriečiai žaidžia tuo pačiu penketu, koks ir buvo prieš prasidedant, prieš baigiantis pirmajam kėliniui. Lietuvos ryto Ginevičius, Buterlevičius, Bairamovičius, Gecevičius ir Beincas. Ginevičiui slysta kamuolys, užsižaidžia su juo ir pradžiugina Kauno Žalgirio gerbėjus, buvęs žalgirietis. Dar kartelį, paskutinis epizodas, Vidas Ginevičius. Na, pasirodydavo visoje šioje serijoje tik epizodiškai, kai kuriuose rungtynėse jo indėlio ir neprireikdavo. Šiandien matome, jo Ginevičius žais daugiausiai laiko per visą šią finalo seriją. Watsonas su Beincu arčiau krepšio, Šalenga atgal, Braunas. Watsonas Milakniui atkovojo kamuolį, Watsonas po krepšių Šalengai, kas yra Beincui, šis nesikelia, Watsonas neimeta iš po krepšio, dar kartelį galų gale pavyksta pataikyti, Aironas Beincas nesikelia nuo parketo, pyksta dabar žiūrėdamas į vieną iš varžovų, o kaip sunkiai, Trevisas Watsonas sukeldamas nusivylimo audra toje pusėje, kur sėdi Žalgirio gerbėjai, šiaip ne taip, pelno šeštą į tašką. Ir na, dėl pražangų, Aironas Beincas ir Milko Bielica negalėjo pasirodyti taip, kaip planavo Rimas Kurtinaitis šeštose finalo rungtynėse. Šiandien matome, kad Beinco pasirodymas gali būti, kad jau baigėsi bent jau pirmoje rungtynių dalyje. Steponas Babrauskas pasirodė aikštėje, Braunas sėdas ant suolo, vietojo pasirodo Martynas Pocius. Miloševičius taip pat sugrįžo į žaidimą, niekino netrukdomas. Žalgiris moka kainą už tai, kad žaidžia su vienu priekinės linijos žaidėjų. Watsonas buvo giliai po lanku, netrukus Mantas Kalnietis pasirodys aikštėje. Šalenga. Penktasis Dainiaus Šalengos taškas. Krepšininkas pataikės vieną tolimą metimą iš dviejų paskutinėse rungtynėse. Miloševičius atgal. Gecevičius už nugaros Milaknės. Lysta kamuolys Milko Bielicai. Viską lyg ir gerai padarė Vilniaus Lietuvos rytas. Šios atakos metu ištampyta Žalgirio gynyba, bet štai to tikslumo ne pirmą kartą pritrūksta Vilniaus klubui. Ir baigiamojo perdavimo dažniausiai negauna krepšininkas, kuris turėtų užbaigti ataką taškais. Pocius. Dviguba gynyba atgal. Kalnietis laisvas. Pociui. Na, nespėjo Pocius grįžti laiku prie trijų taškų linijos. Prieš tai atlikęs perdavimą. Nebuvo erdvės jam metimui. 3 minutės sužaista antrajame ketvirtyje. Babrauskas prašė perdavimo, jo nesulaukė. Ir Artūras Milaknis puikiai suprasdamas, kad nesugebės sėkmingai sužaisti prieš Kenaną Bairamovičių be pražangos, kurio ūgis net 11 cm didesnis už žalgirietį, tai tik antroji. Žalgirio komandinė baudos metimai nebus metami. Perima, vos neperima kamuolio Kalnietis, negailėjo gerų žodžių Miloševičius savo tiesioginiam oponentui. Visas rungtynes būtent Kalnietis prižiūri Lietuvos ryto į žaidėją. Pro dešinę. Dar vieną metimą prameta Vilniaus klubas. Šiandien jie pataikė 7 iš 14, Žalgiris tiek pat iš 18. Tačiau tolimi metimai priklauso svečiams. 2 iš 7 Lietuvos rytas visus 4 prametė. Ne pirmą kartą pašokinėjęs kamuolys ant lanko įkrinta į krepšį. Mantas Kalnietis pelno savo 5 tašką, 3 krepšininkai pelnė tokį taškų skaičių. Žalgiriečiams nepavyko greitai nuskubėti į priekį Trevisui Watsonui. Pražanga Šalengai kovojančiam su Milko Bielice. Ir minutės per traukėlės prašo Rimas Kurtinaitis. Yeah.
šį vakarą iššoka Vilniaus Lietuvos ryto šokėjas. Džiūgaujantis Kauno Žalgirio gerbėjai ir džiūgauti jie turi dėl ko. Jų komanda per sužaistas nepilnas 4 minutes praleido tik 2 taškus ir dabar turi vėl didžiausią 8 taškų persvarą. 6 minutės ir 7 sekundės lieka iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Martynas Gecevičius pelno 4-ąjį savo tašką. Donatas Zavackas pirmą kartą šiandien pasirodė rungtynėse. Donatas Zavackas taip pat buvo patyręs traumą šioje finalo serijoje. Buvo daug klausimų, ar galės žaisti įslikusiose rungtynėse ir matome jį šiandien žaidžiantį. Išmuša kamuolį Mantui Kalniečiui. Varžovai dar 7 sekundės atakai. Watsonas, Pocius, iš toli, per trumpas, atkovojo kamuolį Milko Bielica, Watsonas dabar po krepšiu iš karto skuba Milko Bielica į priekį. Na, čia rodo visi dabar Žalgirio gerbėjai ir atsarginių žaidėjų suole, ir žaidėjai sėdintis ant atsarginių žaidėjų suolelio, jog buvo žingsniai. Na, kaip ten bebūtų, Lietuvos rytas taškų pelnyti paskutinės atakos metu nesugebėjo. Pocius. Atiduodamas kamuolys tiesiai Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Gecevičius, Bielicai. Žiūri žalgiriečiai vieni į kitus ir visai kitoks Vilniaus Lietuvos rytas. Po minutės pertraukėlės 4 iš eilės taškai leidžia sumažinti atsilikimą per pusę. Lyginant su tuo, koks buvo iki Rimo Kurtinaičio paprašytos minutės pertraukėlės. Kalnietis iš labai toli, Pocius, pats žemiausias krepšininkas po krepšių, kovoja iki galo. Ir pražanga Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Igoris Miloševičius prasižengia šiandien jau 3-ąjį kartą. Komercinė minutės pertraukėlė. Igor Miloševič prasižengė 3-ąją kartą. Rezultatyviausi Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai tik ką buvo ekranuose, nors ir turi savo lyderį Bairamovičių aikštės šeimininkai, tačiau jų deficitas dabar yra 4 taškai. Žalgiris vieno krepšininko tikrojo lyderio neturi, bet žaidžia visa komanda. 6 taškai Watsono sąskaitoje, Pocius būtent ieško legionieriaus, 3 sekundės užsibuvo po krepšiu. Trevisas Watsonas, Martynas Pocius laimėjęs prieš tai kovą dėl atšokusio kamulio, grįžta arčiau savojo krepšio, po 5 taškus svečiams pelnė Kalnietis, Klimavičius ir Dainius Šalenga, po 2 pridėjo Čepinas ir Braunas. Martynas Gecevičius iš vidutinio nuotolio. 6 Martyno Gecevičiaus taškas, 23-25, 4 minutės. Rizikuoja Martynas Gecevičius, matydamas, kad Bielica prie 3 taškų linijos ir jeigu įsibėgės, labai staigų greitį turintis Martynas Pocius lengvai pelnys taškus. Patyręs krepšininkas kelia ranką aukštyn pirmą kartą šiandien. Na, Babrauskas išmuša kamuolį, būdamas iš šoninės linijos, dar kuomet laikė kamuolį Markusas Braunas už šoninės linijos ir įspėja, jog bus nubaustas Steponas Babrauskas techninė pražanga, jei pasikartos štai toks epizodas. Sėdasi Zavackas ant suolo, vietojo grįžta Bairamovičius. Igoris Miloševičius prieš Kalnietį, na, 3 pražangas turi Miloševičius, tą puikiai supranta Kalnietis, prašo užtvaros, skuba Trevisas Watsonas, susikeičia dengiamaisiais Lietuvos ryto krepšininkai ir nepagauna kamulio Žalgirio aukšta ūgis. Na, Trevisas Watsonas paskutinėse rungtynėse nebuvo pastebimas, žaidė tik 8 minutės, pelnė 8 taškus, tačiau įmetė tik 1 dvitaškį.
Milko Bielica, krepšininkas, kurį mes įpratę tikrai matyti ne prie trijų taškų linijos, metantį nuo trijų taškų linijos atžymos, o dažniau jis būna ir daro savo darbą po krepšiu. Dabar apskritai pataiko pirmąjį tolimą metimą atkrintamosiose varžybose. Mantas Kalnietis, Lietuvos rytas įsiveržė į priekį. 2-2, Watsonas trenkėsi į Bielicą ir jam įrašyta bus antroji asmeninė, pirmoji asmeninė pražanga. Trevisas Watsonas stosimės dviejų baudos metimų. Trevisas Watsonas yra krepšininkas daugiausiai baudų metantis šioje finalo serijoje. Vienas iš septynių LKL finalų debiutantas pataiko pirmąjį baudos metimą. Žalgiris vėl susigražina persvarą savo naudai. Tadas Klimavičius grįžta vietoje Martyno Pociaus. Na, matome, jog yra paruošę žalgiriečiai savotiškų ir staigmenų savo varžovams. Milaknis žaidžia kur kas daugiau laiko, kaip ir Trevisas Watsonas, kuris žaidė vienas su keturiais mažiukais, taip vadinamais. Bielica deda iš viršaus ir vėl persveria rezultatą savo komandos naudai. Pykstasi dabar Markusas Braunas su Tadu Klimavičiumi dėl paskutinio epizodo. 2 minutės 30. Braunas prieš jį Bobrauskas. Koja liečia kamuolį Lietuvos ryto krepšininkai. Iš naujo bus skiriamas atakai laikas. Na, labai kibi Miloševičiaus gynyba, Kalnietis, Klimavičiui, pražanga. Prieš tada Klimavičių turime specialų planą, taip kalbėjo Rimas Kurtinaitis visos šios serijos metu ir sakė, jog tada Klimavičių mums pavyksta uždaryti, tuomet mūsų užduotis tampa lengvesnė kovoje dėl pergalės, bet jeigu tadas Klimavičius įmeta 25 taškus, atkovoja 10 kamuolių, tuomet mums būna kur kas sunkiau, tiesa. Prisiminus paskutinės rungtynės, Tadas Klimavičius nepridarė tiek daug nemalonumų savo varžovams, pelnė 7 taškus, sugriebė 5 kamuolius, bet tose rungtynėse ir be jo buvo pakankamai daug krepšininkų, kurie pelnė po 10 taškų ir sugebėjo išplėšti trečiąją pergalę šioje finalo serijoje. Atgal, iš toli, 3 taškai. Milko Bielica apskritai iki šių rungtynių metęs tik 3 tolimus metimus atkrintamosiose varžybose. Šiandien metė 2 kartus, žinoma, priverstinai ir abu metimus pataikė. Kibi Lietuvos ryto gynyba, Klimavičius nėra, Milaknis slysta kamuolys jam, grumtynės po krepšiu. Kamuolys atiteks Kauno žalgiriečiams. Mantas Kalnietis gražins kamuolį iš užgalinės linijos. Minutė 38 sekundės. Iki pirmosios dalies pabaigos reikia pavalyti aikštę. Ir štai, kova dėl atšoka su kamuoliu. 19-11. Trevisas Watsonas šiandien sugriebė jau 7 kamuolius. Būtent jis dabar su kamuoliu prižiūri į Bairamovičius. Milaknis iš labai toli, Artūras Milaknis gražina persvarą Žalgiriui. Artūras Milaknis pirmose rungtynėse užsivedęs pataikė 3 tritaškius iš 5 ir tie tolimi metimai buvo esminiai, leidę Žalgiriui laimėti. Babrauskas 10 sekundžių.
Užtvaras stato Bairamovičius. Klimavičius prie trijų taškų linijos ir grumėsi po krepšių Braunas su Kenanu Bairamovičiumi. Ketvirtoji Žalgirio komandinė, pirmoji Brauno asmeninė pražanga. Na štai, Braunas liko prie trijų taškų linijos, štai Bairamovičius būtų atsidengęs po krepšių, ten jau žiūrėjo Steponas Babrauskas. Rimo Kurtinaičio auklėtiniai gražina kamuolį į žaidimą. Pražanga Mantui Kalniečiui. Pirmoji asmeninė ir dabar jau baudos metimus tos mesti Igoris Miloševičius. 24 metų serbas šiame sezone. Metantis atkrintamosiose varžybose 65 procentų taiklumų baudas. Šioje finalo serijoje Miloševičius prametė 5 baudos metimus. Šį kartą abi taiklios, Lietuvos rytas priekyje vėl vienu tašku. Na, toks pats vaizdas buvo ir paskutinėse šeštose finalo rungtynėse, kuomet net 9 kartus keitėsi pirmaujantį komandą būtent antrajame kelinyje. Prasidėjo paskutinė minutė, Simas Buterlevičius pasirodė aikštėje. Užduotis, žinoma, sustabdyti Mantą Kalnietį ir neleisti jam įsižaisti. Watsonas prieš į Bielicą. Atgal Braunui. Sudėtingas metimas, pražanga Milko Bielicai arba Simui Buterlevičiui. Ir štai iš karto vėl gražinamas Igoris Miloševičius. Vietoj Simo Buterlevičiaus. Miloševičius reikalingas puolime, organizuojant atakas ir nuo žaidėjo labai daug kas priklauso štai tokiose rungtynėse. Babrauskui įrašyta antroji asmeninė pražanga. Markusas Braunas visus taškus šiandien legionierius renka baudos metimais. Prieš 10 metų žaidęs Cleveland'o Cavaliers klube krepšininkas persveria rezultatas savo naudai ir minutės pertraukėlės prašo Markusas Braunas su komandos draugais. Gerbiami žiūrovai, tikėjomės, jog dabar pavyks šį vakarą, taip pat pavyks kažkam iš jūsų. Tie du laimingiai kviečiami prieiti prie sekretoriato didžiosios pertraukos metu. Keturiasdešimt viena sekundė lieka iki kėlinio pabaigos. Rimas Kurtinaitis akcentavo savo žaidėjams, kad turės jie bent du kartus galimybę pelnyti taškus per likusį laiką. Ir na, bent jau schemoje visas dėmesys buvo skiriamas Kenanui Bairamovičiui ir Igoriui Miloševičiui su Gecevičiumi. Kalbėjosi apie tai, jog turėtų įkirsti progalinę liniją arba Bairamovičius arba Gecevičius. Jei yra proga, tą daryti turi Igoris Miloševičius. Bairamovičius. Visas derinukas pavyko Rimo Kurtinaičio auklėtiniams. Laiko atakai nebeliks. Žalgiriečiai turi galimybę laikyti kamuolį iki pat pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Penkios sekundės. Pocius kerta pro galinę liniją. Iš po krepšio prameta Kauno Žalgiris, taigi Aidi Sirena skelbinti, jog po pirmų 20 minučių Vilniaus Lietuvos rytas priekyje 35-34. Gerbiami žiūrovai, automobilio savininką, kurio numeriai yra DNK, dovanokit nerealų krepšinį, 005 Toledo.
Lieka paskutinė dalis šiose rungtynėse. Paskutinė dalis apskritai šiame trileryje 3-3 serijoje iki 4 pergalių. Rungtynių arbitrai Romualdas Brazauskas, Virginijus Dovidavičius ir Antanas Ramanauskas. Rungtynių komisaras Raimundas Barauskas. Po pirmų 20 minučių 35-34 priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Kauno Žalgirio krepšininkai prasčiau metė iš dviejų taškų zonos 42% pataikymas. Rimo Kurtinaičio auklėtiniai pataikė 12 metimų iš 20, 60% taiklumas. Tiesa, kova dėl atšokusių kamuolių laimi žalgiriečiai, kurie atkovojo 20 kamuolių, varžovai 12. Gynyboje po savojų krepšių abi dvi komandos atkovojo po 11 kamuolių, tačiau štai kova dėl atšokusių kamuolių puolime priklauso svečiams, kurie net 9 kartus turėjo antrus bandymus. Lietuvos rytas atkovojo tik vieną kartą kamuolį puolime. Martynas Gecevičius, Igoris Miloševičius, Bielica, Bairamovičius ir Bobrauskas, toks aikštės šeimininkų penketas, Pocius, Watsonas, Klimavičius, Kalnietis ir Šalenga. Toks svečių penketas pradėjo paskutinę susitikimo dalį. Permainingai vyksta šios rungtynės, 9 kartus keitėsi pirmaujantį komandą antrajame ketvirtyje. Pirmasis Igorio Miloševičiaus metimas skrieja pro šalį. Šiandien šis krepšininkas yra trečias pagal rezultatyvumą savo komandoje. Klimavičius suranda Šalengą, 12 sekundžių. Pats individualiai žais Šalengą. Watsonas pralaimi kovą dėl atšokusio kamuolio. Rezultatyviausi žaidėjai Lietuvos ryto komandoje. Bairamovičius pelnė 11, 10 pridėjo Milko Bielica, pataikęs 2 tolimus metimus iš 2, po 6 pridėjo Gecevičius ir Miloševičius. Žalgiriui 8 pelnė Watsonas, 7 Klimavičius, Bielica iki galo kovoja, Martynas Pocius padeda komandos draugam, tiesa atkovoti kamuolio svečiams nepavyksta. Ir štai vienas iš rečiausių epizodų, kuomet Lietuvos rytas laimi kovą po netaiklių metimų. Miloševičius, priminsiu, jog Miloševičius žaidžia su 3 asmeninėm pražangom. Gecevičius vos nenubaudė Tado Klimavičiaus, Pocius priekyje, Kalnietis pažiūrėjo ten ir nusprendžia atiduoti kamuolį Watsonui. Šis Klimavičiui metimas iš po krepšio skrieja pro šalį. Bairamovičius, perimtas kamuolys, 2-1, dešinėje Klimavičius, pats iki galo Mantas Kalnietis pelno pirmuosius savo taškus antroje rungtynių dalyje. Bei 7 taškas šiame susitikime. Kaip ir prasidėjus rungtynėms, taip ir dabar. Štai taip, skrisdamas po varžovų krepšių, pelno Žalgirio žaidėjas taškus. Ramovičius nėra. Nuo Bielicos pirštų galų kamuolys palieka aikštę. Priminsiu, kad Tyronas Bainsas išlubavo po pirmosios rungtynių dalies ir na, yra jis ant atsarginių žaidėjų suolelio ir darė apšilimą, atrodė, kad galbūt ir žais. Antroje rungtynių dalyje žalgiriečiai suklysta, Gecevičius, Bairamovičiui, Miloševičius, niekieno nelaukdamas, priverčia Kurtinaitį imtis už galvos. Ta pati daro dabar Žalgirio gerbėjai, Gecevičius priverčia prasižengti Trevisą Watsoną. Pirmoji pražanga apskritai trečiajame ketvirtyje. Ginevičius pasirodo vietoje Miloševičiaus. Kol kas žalgiriečiai vieninteliai šiame ketvirtyje pelnė taškus. Bielica, laisvas Gecevičius. Pražanga Aleksandrui Čepinui. Pasinaudojo Gecevičius tuo, kad priekinės linijos žaidėjai varžovų komandoje buvo išėję iš pokrepšio. Dar kartelį tik akimis palydėjo Tadas Klimavičius oponentą. Markusas Braunas, Žalgirio vyriausiasis treneris, padeda savo komandai tik patarimais nuo suolelio. Pirmą kartą šiandien baudas meta Martynas Gecevičius. Be poilsio rungtyniauja Gecevičius šiandien. Na, praktiškai be poilsio žaidė ir
žalgirietis Trevisas Watsonas. Tik 30 sekundžių ilsėjosi Watsonas pirmoje rungtynių dalyje. Na, išskirtinės treniruotės yra Martynui Jecevičiui. Be poilsio rungtyniavo jis visą sezoną. Žaisdavo vidutiniškai po 36 minutės. Ir prasidėjus finalo serijai davė Rimas Kurtinaitis laiko pailsėti. Martynas Gecevičius prieš bendravardį pažeidžia taisyklės. Martynas Pocius pajautęs daugiau erdvės. Nėrė arčiau krepšio. Šiandien taškų nepelnės krepšininkas. Mes baudos metimus. Antroji Gecevičiaus asmeninė pražanga. Martynas Pocius be klaidų metė baudas paskutinėse rungtynėse, pataikė abu mestus metimus. Tiesa, pačias sėkmingiausias rungtynės būtent sužaidė Siemens arenoje. Šioje finalo serijoje Martynas Pocius, kuomet buvo pats rezultatyviausias ir naudingiausias savo komandoje, tose rungtynėse Pocius pelnė 21 tašką. Ginevičius. Pocius prieš Gecevičių. 10 sekundžių. Bielica iki galo naudojasi tuo, kad nespėja paskui į Trevisas Watsonas. Trečiasis dvitaškis Milko Bielicos. Rezultatyviausias krepšininkas Lietuvos ryto komandoje tampa legionierius. Suklysta žalgiriečiai, džiugauja Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai. Turintis ne tik vieno taško persvarą, bet dar kamuolį savo rankose. Šiais metais 14 kartą susitinka šios dvi komandos, žvelgiant į visus turnyrus. Pagal pergalės priekyje Žalgiris 7-6. Tačiau šiandien yra pati svarbiausia pergalė abiems komandoms. Martynui Pociui atšoka kamuolys, ramina visus komandos draugus. Klimavičius nori kamuolio ir čia krepšio prieš Bairamovičių. Nuo lentos nėra. Watsonas išplėšia kamuolį Milko Bielica. Vis sunkiau tampa abiems komandoms pelnyti taškus šiuose rungtynėse. Gecevičius atgal Bielicai. Ginevičius. Aleksandras Čepinas užsidirba pražangą. Trečioji Žalgirio komandinė. Antroji Čepino asmeninė. Ir minutės per traukėlės prašo Kauno Žalgirio komanda. Aleksandras Čepinas prasižengė antrąjį kartą. Grįžta abiejų komandų penketai tęsti rungtynių. 5 minutės 55 sekundės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Lietuvos rytas priekyje 39-38. Kenanas Bairamovičius neranda kam atiduoti kamuolio ir panašu, kad dar kartelį teks pakartoti grąžinimo procedūrą. Rimas Kurtinaitis rodo, kad reikia atlikti ketvirtą į derinuką savo komandai. Gecevičius iš toli. Ir dar kartelį išsisuka mestas Gecevičiaus kamuolys. Šiandien štai tokių metimų mes matėme su kaupu. Tiek kai metė metimus Žalgiris, tiek kai metė metimus Lietuvos rytas. Šalenga. Kartais pašokinėjęs kamuolys įkrenta į krepšį. 40-39. Spaudžia po visą aikštę Aleksandras Čepinas Ginevičius, šis net negauna kamulio. Atsitraukia į kraštą Ginevičius, Babrauskas per iškeltą Šalengos rankas, Steponas Babrauskas.
ilgą laiką tylėjęs šioje serijoje, dabar prabyla pirmieji jo taškai. Labai sėkmingai žaidė Steponas Babrauskas paskutinės rungtynės vykusias Vilniuje. Pocius atgal, Šalengai, laisvas Pocius kairėje. Pats Čepinas meta, prameta ir kamuolys atiteks Vilniaus Lietuvos rytui. Pražanga Trevisui Watsonui, pralaimėjo jis kovą dėl atšokusio kamulio. Reklaminė minutės pertraukėlė. Jis narės Trevis Watson prasižengė antrąjį kartą. Vidas Ginevičius, Martynas Gecevičius, Babrauskas, Baramovičius ir Bielica, Čepinas, Šalenga, Pocius, Watsonas ir Mario Delašas. Tokį penkia, tai tęsia rungtynės po komercinės minutės per traukėlės. Narimas Kurtinaitis prieš šias rungtynės kalbėjo apie tai, kad strategijų naujų mes neprikursime. Viską lems individualus meistriškumas. Vidas Ginevičius pelno pirmuosius savo taškus. Ir Lietuvos rytas turi didžiausią persvarą septintose finalo rungtynėse. Čepinas Watsonui. Dvigubą gynybą prieš jį. Kamuolys atiteks žalgiriečiams. Na dabar Watsonas kalbasi su Bairamovičiumi akis į akį. Išklausė Bairamovičius Trevisą Watsoną ir tik žvilgsniu palydėjo legionierių. Taigi matome ir psichologinės mikrodvikovos. Braunas. Kamuolys skrieja tiesiai Gecevičiui rankas. Pro kairę. Atgal. Bielica. Krašte. Babrauskas. Bielicai. Blokas. Be pražangos. Nesugebėjo apsiginti Watsonas, trečioji asmeninė. Be keitimo rungtyniauja legionierius trečiajame ketvirtyje. Martynas Gecevičius gauna dabar nurodymus iš savo trenerio Milko Bielico. Šiandien baudų nemetė. 100% metantis tolimus metimus. 2,7 cm jo centras. Šiandien prie 13 taškų Milko Bielica pridėjo dar 4 atkovotus kamuolius. Antrasis baudos metimas skrieja pro šalį. 3 minutės 40. Čepinas Braunui. Šalenga. Susispaudė po krepšiu Lietuvos ryto krepšininkai. Braunas. Watsonas dar mėgino suskupti prie kamulio, greitesnis Babrauskas. Na ir matome, kuomet gindavosi Lietuvos rytas kibiai prie trijų taškų linijos, tuomet po krepšių daugiau ir dvies turėjo Watsonas ir Klimavičius. Dabargi susispaudė vilniečiai, leidžia Žalgiriui atakuoti iš toliau, tačiau to svečiai nedaro, o aikštės šeimininkai po Gecevičiaus 10 taško turi rekordinę 7 taškų persvarą. Pražanga puolime Markusui Braunui. Džiūgauja Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai, antroji asmeninė Brauno pražanga ir minutės pertraukėlė. Antrą kartą. Vilniaus Lietuvos ryto. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai turi 7 taškų persvarą ir dabar priešingai nei pirmoje rungtynių dalyje triumfuoja
Raudona juoda apranga vilkintis Lietuvos ryto gerbėjai. 2 minutės 50 sekundžių. Gecevičius pats nuo baudų metimo linijos. Vėl išsprūsta kamuolys iš krepšio. Na, paskutinį metimą pataikė Gecevičius. Pamėgino laimę antrą kartą iš eilės. Čepinas, Mario Delašui. Na ir vėl užstrigusi Žalgirio ataka, kol kas Vilniaus Lietuvos ryto gynyba dominuoja šiame ketvirtyje. Klimavičius blokas, dar 6 sekundės žalgiriečiams. Šalenga gražins kamuolį į žaidimą. Mario Delašui prieš jį Babrauskas. Dviguba gynyba, slysta kamuolys, reikia metimo žalgiriečiams, pražanga, ne, pražangos nebus. Na dabar diskutuoja abiejų komandų krepšininkai, nesupranta, kas atsitiko paskutinėme epizode. Ir panašu, kad Mario Delašui buvo įrašyta trečioji asmeninė pražanga. Mes nesupranta Dainius Šalenga, kas atsitiko, rungtynių arbitrai taip pat kalbasi tarpusavyje. Taip, Vidas Ginevičius stojo mesti baudos metimu iš pradžių, atsistojo Martynas Gecevičius, įvyko nesuprasti žvilgsniai, į rungtynių arbitrą žiūrėjo žalgiriečiai ir vėliau pasitraukė Martynas Gecevičius nuo baudų metimo linijos, o Ginevičius pelno ketvirtąjį tašką. 49-40 tokiose rungtynėse. Tokia persvara jau yra didelė ir tuo galėjo įsitikinti Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Dabar pataiko iš toli Aleksandras Čepinas. Pirmasis tikslus Čepino tolimas metimas iš dviejų mestų šiandien. Prieš paskutinę minutę prasidėjo trečiame kelinėje. Ginevičius atgal. Gecevičius. 13-asis Martyno Gecevičiaus taškas, pirmasis tolimas metimas po trijų iš eilės netikslių. 2-2, praranda kamuolį Čepinas, Bielica. Kova dėl kamulio, Čepinas sugriebė jį, 2-1. Klimavičius nebus įskaityti taškai dar prieš tai, Vidas Ginevičius. Gaunantis pilos nuo Rimo Kurtinaičio, užsidirba asmeninę pražangą. Na, nepelnai greitų taškų tu, tenka pažeisti taisyklės. Vido Ginevičiaus taisyklė. Tai buvo tik antroji Vilniaus Lietuvos ryto komandinė pražanga. Čepinas gražins kamuolį iš galinės linijos. Įtampa vis didėjantį Siemens arenoje. Triukšmas pasiekęs rekordinį lygį. Kalnietis. 2-2. Slysta kamuolys Klimavičiui. Pagrindinė statistika leidžianti pirmauti Vilniaus Lietuvos rytui 9 taškais. Gecevičius, Bielica, pražanga Mario Delašui. Dabar bus ketvirtoji legionieriaus asmeninė pražanga. Pavojau signalas svečių komandai. 3 pražangas turi Trevisas Watsonas. Lietuvos ryto komandoje vienintelis Igoris Miloševičius turi 3 asmeninės pražangas. Ir matome visai kitokia Lietuvos ryto gynyba. Trečiajame ketvirtyje tik 2 kartus pažydė taisyklės Rimo Kurtinaičio auklėtiniai. Simas Buterlevičius vėl keičiamas Igoris Miloševičius. Reikės Buterlevičiaus gynyboje po to, kai atliks baudos metimus Milko Bielica. Šiandien krepšininkas pataikės 1 metimą iš 2.
Kaune viskas sprendėsi vienas prieš vieną, vyras prieš vyrą. Žalgiriečių žinau, kaip nuluptus, kokius derinius jie žaidžia. Mes taip pat panaudojame minimalų derinių skaičių. Pamatysime, kuri komanda turi kietesnį charakterį. Taip kalbėjo Rimas Kurpinaitis dabar. Jo komanda turi dviženklę persvarą. Čepinas atgal. Mario Delašas prameta iš toli ir Žalgiris kol kas pelnė tik 9 taškus per sužaistą laiką trečiajame ketvirtyje. Kaip ir prieš 8 metus pagrindinė problema prieš paskutinėme kėlinuke. Bairamovičius. Slysta Bairamovičius, taškai nebus įskaityti, sužingsniuoja legionierius. Išgelbėjo žalgiriečius ši Bairamovičiaus klaida, matėme, jog buvo jau atsidūręs Vilniaus klubo narys laisvas po krepšiu, taigi šansas svečiams sumažinti atsilikimą bent jau iki vienženklio skirtumo. Romualdas Brazauskas ramina trenerius, Raunas gali prasižengti vilniečiai, tai bus trečioji komandinė, dar kartelį, jeigu jie pažeis taisyklės, baudos metimai nebus metami. Pirmoji Biterlevičiaus asmeninė, tai taip pat Rimo Kurtinaičio taktinis sumanimas, Kalnietis spėja išmesti kamuolį Tadas Klimavičius, taškai ar bus įskaityti, sužinosime po to, kai teisėjai peržiūrės pakartojimą. Dabar per traukėlę. Visiems Lietuvos ryto komandos fanams. Lieka paskutinis kėlinys šioje finalo serijoje, paskutinis metimas nebuvo įskaitytas. Tadas Klimavičius dar laikė kamuolį rankoje, kuomet jau buvo pasibaigęs laikas. 54-43, didžiausia Vilniaus Lietuvos ryto persvara. Tiesa, čia pat dabar ją galės sumažinti svečiai, kurie pakliuvo į labai rimtą duobę per paskutinį trečiąjį kėlinį. Reikia ieškoti kitų kelių prie po varžovų krepšių. Čepinas iš labai toli. Tolimi metimai žalgiriečiams nekrenta. Šiandien prametė jie 13 iš 17. Babrauskas, Bielica, Bairamovičius, Miloševičius ir Gecevičius. Toks ryto penketas. Per stiprus metimas. Klimavičius, Braunas, Delašas, Kalnietis ir Aleksandras Čepinas. Tokių penketų žaidžia svečiai. Į kraštą Braunui. Atspėja Brauno sumanimą Bielica, pakiša koją. Iš naujo atakai skirtas laikas. Rezultatyviausi krepšininkai aikštės šeimininkų komandoje. Bielica 15, Gecevičius 13, Bairamovičius 11. Žalgirio komandoje nei vienas krepšininkas nepelnė dviženklio skaičiaus taškų. 8 Watsono po 7 Šalengos ir Klimavičiaus su Kalniečių sąskaitoje. Delašas deda iš viršaus per Igorį Miloševičių. 45-54. Ir tai žinutė varžovams, kad Žalgiris baltos vėliavos dar nekelia. Netrukus Milaknis pasirodys su Watsonu. Gecevičius, Bielicai. Galima žaisti toliau. Iš po krepšio pataiko Milko Bielica. Šiandien pataikęs 4 dvitaškius iš 7. Markusas Braunas sėdasi ant suolo. Vietojo pasirodo Artūras Milaknis. Pirmasis narys Artūras Milaknis. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai meta 52% taiklumų, dvitaškius varžovai 39% taiklumų. Prasčiau meta iš toli. Svečiai Mantas Kalnietis lengvi taškai ir galimybė pelnyti trečiąjį tašką. Užsivedęs Mantas Kalnietis, na ši kūno kalba taip pat viską pasako. Mėgina užvesti visus savo komandos draugus Kalnietis. Rimas Kurtinaitis kalbėjo po paskutinių rungtynių Siemens arenoje, kad jis treniravo Mantą Kalnietį jaunimo rinktinėje. Ir Mantas Kalnietis jau tada išsiskyrė su gebėjimu valdyti komandą. Ir tampa pirmoju krepšininku Žalgirio komandoje. Kalnietis pelniusių dviženklį skaičių taškų. Minutė 30. Babrauskas. 2-2. Bielica. 2 taškai nebus įskaityti. Dar prieš tai teisėjai fiksuoja pražangą. Ne. Kitas rungtynių arbitras rodo, jog bus įskaityti taškai.
prasižengė antrą kartą. Ir dar bus metamas vienas baudos metimas. Milko Bielice žaidžia pačias geriausias savo rungtynes šioje finalo serijoje. Rimas Kurtinaitis labai laukė geresnio Milko Bielico žaidimo krepšininko, kuris apskritai iki šių rungtynių pelnydavo vidutiniškai tik po 7 taškus. Šiandien jau surinko 20, pataikęs 5 dvitaškius iš 8. Ta pati 11 taškų Lietuvos ryto persvara. Šalingai mėgino atlikti perdavimą Kalnietis, dar 11 sekundžių turės svečiai. Watsonas pasirodo vietoje Delašo. Babrauskas kairė ranka išmušė kamuolį, neleido priimti jo. Šalingai, du kapitonai, vienas prieš vieną. Dainius Šalinga prameta ir nuo Bielicos pirštų galų kamuolys palieka aikštę. Dar vienas šansas žalgiriečiams. Šiandien jie jau sugriebė 29 kamuolius, varžovai 22. Klimavičius. Ir jam pataikyti iš toli nepavyksta. Dešimt sekundžių. Gecevičius. Per stipriai. Mantas Kalnietis atkovoja ketvirtąjį kamuolį. Iš toli. Trys taškai nebus įskaityti, nes rungtynių arbitras fiksuoja pražangą puolime. Neteisingai, panašu, kad pastatė užtvarą vienas iš Žalgirio krepšininkų. Žalgirio gerbėjai nepatenkinti. Nepatenkintas ir Mantas Kalnietis. Na štai tokių tikslių metimų labai reikėjo žalgiriečiams, norint išsikapstyti iš tos duobės, kurioje dabar visą laiką pakliuvęs Kauno klubas. Nematėme pakartojimo, kas gyvyko, na galime kol kas spręsti, kad kol kas esminėme epizode, nes jeigu dabar ir toliau vilniečiai rinks taškus, tuomet rungtynių baigtis taps aiški. Milko Bielica, 22 taškas. Kalnietis Watsonui. Suklysta 13 kartą. Žalgiriečiai per pus. Mažiau klaidų padarė vilniečiai. Ramovičius Gecevičiui. Nėra. Atšoka kamuolys tiesiai Bairamovičiui, pyksta Watsonas, jog neatsitvėrė Bairamovičiaus. Klimavičius. Iš naujo atakai skirtas laikas Vilniaus klubui. Bairamovičius gali mesti ir iš toli, tą ir daros, metimas skrieja pro šalį. Kalnietis. Na, štai tokie, du prieš du, visas rungtynės nepavyksta žalgiriečiams, o Bairamovičius priverčia prasižengti Trevisą Watsoną ketvirtąjį kartą. Atodusis toje vietoje, kur sėdi Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjų, dėl to, jog nebuvo pelnyti taškai, Martynas Pocius pasirodo vietoje Kalniečio. Na, visi beveik Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai prie atsarginių žaidėjų suolelio gauna nurodymus, o Kenanas Bairamovičius trečias pagal pelnytus taškus savo komandoje pataikė visus tris mestus baudos metimus. Na, daug klausimų apie tai, kas taps naudingiausi šios finalo serijos žaidėjų, ir vienas iš pretendentų būtent Kenanas Bairamovičius. Kenan Bairamovičius. Didinantis Lietuvos ryto persvarą iki 15 taškų. Šalinga. Klimavičiui. Pocius. Iki galo. Nėra.
Kamuolį numuša Bairamovičiui Babrauskas, susiemęs dar už šalkūnį, už žalkūnės Babrauskas. Ir lieka tik komercinė minutės per traukėlę, kurios labiau reikia žinoma svečių komandai. Vilniaus Lietuvos ryto žaidimas antroje rungtynių dalyje yra toks, kokį ir norėjo matyti Kurtinaitis. Pocius iškėlė ranką Bairamovičius. Šiandien žalgiriečiai pataikė 4 tolimus metimus iš 19. Nebeatranda savo žaidimo antroje rungtynių dalyje. Gecevičius perimtas kamuolys 4-2. Watsonas kaip ir žaidėjas. Bairamovičius mato, kad dar gali pažeisti taisyklės. Antroji Lietuvos ryto komandinė pražanga. Ir dabar atėjo metas padaryti komercinę minutės pertraukėlę. Penkios minutės 2 sekundės iki susitikimo pagrindinio laiko pabaigos. Čepinas, Brauna, Šalenga, Pocius ir Klimavičius, Miloševičius, Bairamovičius, Babrauskas, Bielica ir Gecevičius. Tokie abiejų komandų. 5 iki besnė gynyba prie 3 taškų linijos ir nespėja Bairamovičius prie Aleksandro Čepino, kuris pataiko po 3 iš eilės netikslių metimų iš toli ir mažina atsilikimą iki 12. Žalgiris spaudžia varžovus po visą aikštę ir supranta, kad laiko lieka labai nedaug. Ir dabar kiekviena ataka Lietuvos ryto. Rezultatyvi ataka juos priartina prie čempionų titulo. Tiesa, dabar žalgiriečiai apsigina nuo šios atakos. Pražanga Kenanui Bairamovičiui, 3 asmeninė. Ir jeigu dar Žalgiris sugebės pelnyti taškus kelis kartus iš eilės, tuomet intriga, žinoma, į Siemens Areną sugrįš. Braunas. Pražanga. 2 baudos metimai. Steponas Babrauskas prasižengia 3 kartą. 5 Vilniaus Lietuvos ryto komandinė pražanga. Markusas Braunas, vienas patikimiausių baudų metikų, stoja mesti baudas. Paskutinius 6 metus komanda čempionų titulą iškovodavo išvykoje. 2006 ir praėjusiais metais Lietuvos rytas čempionų titulą iškovojo Kaune, o 2004, 5, 7 ir 2008 metais žalgiriečiai titulą laimėjo Vilniuje. Šiemet taip pat abi komandos įrodė, kad gali laimėti išvykoje finalo serijoje. Miloševičius, Bielicai, blokas, pražanga Tadui Klimavičiui. 4 asmeninė. 3 krepšininkai Žalgirio komandoje surinko po 4 asmeninės pražangas. Watsonas, Klimavičius ir Mario Delašas, visi priekinės linijos žaidėjai. Milko Bielica. Rungtynių rezultatyviausias krepšininkas, pataikęs 5 baudas iš 6 ir užpildantis ir kompensuojantis Airono Beinso spragą. Milko Bielica. 65-53. Kauno Žalgirio krepšininkai per 16 minučių įmetė 19 taškų, o varžovai kur kas daugiau. 3 taškai. Tačiau teisėjo švilpukas nuėdėjo dar prieš tai. Time out. Minutės pertraukėlė. Ryto komanda 10. Noris Igor Miloševič prasižengė 4. kartą. We'll be right back.
žavios ir charizmatiškos Lietuvos ryto šokėjos. One shot. Keturios minutės ir penkios sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Kauno Žalgirio krepšininkai dabar mažina atsilikimą iki 11. Martynas Pocius pasirodė aikštėje. Ir vėlgi Žalgiris žais su vienu priekinės linijos žaidėju. Tadas Klimavičius atsitraukė arčiau savojo krepšio. Spaudžia žalgiriečiai po visą aikštę. Perdavimas Gecevičiui. Įveikia šį spaudimą Lietuvos ryto krepšininkai, kurie dar turi 14 sekundžių. Pačios karščiausios minutės šioje finalo serijoje. Miloševičius, Bairamovičius, Babrauskas. Steponas Babrauskas pataiko pirmąjį tolimą metimą šiandien. Ir Žalgirio padėtis tampa dar sudėtingesnė. Šalenga Klimavičiui. Pražanga Milko Bielicai. Na, Žalgiris šiandien baudų metė 18, pataikė 17, tačiau antroje rungtynių dalyje pagal šį rodiklį nusileidžia savo oponentams. Na, Romualdas Brazauskas dabar prašo, jog būtų pavalyta aikštė. Pauzė čia šiose rungtynėse ir po jos galėsime mesti baudos metimus Tadas Klimavičius. Na, taip pat matome ir tinklelis užsikabino. Prašo Romualdas Brazauskas, jog būtų pataisytas tinklelis, o Tadas Klimavičius. Šiandien didžiąją dalį taškų renka baudos metimai, bet ir šį kart metimas skrieja pro šalį. Babrauskas. Miloševičius. Baigėsi atakai skirtas laikas. Nepatenkintas Rimas Kurtinaitis mojuoja rankomis žiūrėdamas į Jurį Miloševičių. 3 minutės. Na, Lietuvos ryto gerbėjai gali džiaugtis tuo, kad bent jau liko mažiau laiko. Einu Šalenga per trumpas metimas. Kamuolys vėl Igorio Miloševičiaus rankose. Ir pražangomis jau stabdo varžovus žalgiriečiai. Markusas Braunas, trečioji asmeninė, siunčianti Miloševičių prie baudų metimo linijos. Na, laiko dar labai daug. Na, matėme, kaip trečiose rungtynėse šioje finalo serijoje Lietuvos rytas turėjo 6 taškų pranašumą, likus žaisti mažiau nei minutė, ir būtent tas žaidimas baudos metimai ir tritaškiai leido žalgiriečiams sumažinti atsilikimą iki vieno metimo, ir tuomet dar turėjo šansą žalgiriečiai išlyginti rezultatą. Baigiantis rungtynėms. Igor Miloševičius. Tuomet Šalengos metimas skriejo pro šalį. Tiesa, dabar užduotis kur kas sudėtingesnė svečiams. Minus 14. Pražanga dar viena. Milko Bielicas kieščioja rankomis. Ketvirtoje asmeninėje. Aleksandras Čepinas pirmą kartą šiandien stoja mesti baudų. Dvi baudas iš 11 prametęs legionierius. Sumažina atsilikimą iki 12. Ir vėl spaudimas po visą aikštę. Pykstant Babrausko Kurtinaitis, jog šis nenubėgo į varžovo aikštės pusę. Aš tai dabar Čepinas jam leido priimti kamuolį ten. Bairamovičius. Blokas, pražanga. Jeigu Tadui Klimavičiui, jo pasirodymas bus baigtas ir panašu, kad taip ir... Ne, Martynui Pocijui rašyta pirmoji asmeninė pražanga, dar kartelį mėgino gelbėti situaciją Pocijus, matydamas, kad Bairamovičius niekieno netrukdomas.
pelnys lengvus taškus. Šiandien visas penkias baudas pataikęs krepšininkas. Kenan Bairamovi. Gali sugražinti savo komandos turėtą persvarą iki paskutinių Žalgirio baudų. 2,6 cm ūgio polėjas. Kenan Bairamovi. Didina persvarą iki 14. 2 minutės 30. Šalenga. Kalnietis. 3 taškai. Iš karto spaudžia Kalnietis. Grįžta atgal prie vidurio. Bairamovičius. Miloševičiui. 3-1. Babrauskas. Pagunda, bet nemeta iš toli. Komandos kapitonas Čepinas kerta jam per rankas. Babrauskas šiandien baudų nemetė. Markusas Braunas iš karto duoda nurodymus savo žaidėjams. Na, greičiausiai patarimai jo prasižengtų prieš tuos krepšininkus, kurie nemetė baudų, arba bent jau jų pataikymas nėra toks geras, kaip, tarkim, metusių baudas krepšininkų, kaip Bairamovičiaus ar Milko Bielicos. Tačiau matome, jog ir krepšininkas metantis 78% taiklumų baudas. Stefas Babrauskas. Didina ryto persvarą iki 13. Aleksandras Čepinas iš labai toli. 3 taškai, 2 iš eilės tolimi metimai, 2 minutės. Vilties Kauno Žalgirio gerbėjams. Gecevičius. Dar viena pražanga Mantui Kalniečiui. Tai bus trečioji asmeninė. Martynas Gecevičius šiandien metė 2 baudas ir abi pataikė. Vienas patikimiausių baudų metikų Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Ir apskritai tik vieną baudos metimą prametė Martynas Gecevičius atkrintamosiose varžybose. Beje, tai nutiko būtent kovoje su Kauno Žalgiriu. Ketvirtose finalo rungtynėse. Martynas Gecevičius. Minutė 57. Čepinas. Iki galo, kairė ranka. Prieš Babrauską prasižengia Čepinas, ketvirtoji asmeninė. Jau 4 krepšininkai Žalgirio komandoje surinkę po 4 asmeninės pražangas. Čepinas, Watsonas, Klimavičius ir Delašas. Na, vėlgi, galbūt galima štai tokiais epizodais ir išleisti tuos krepšininkus, kurie neturi visai pražangų ir arba turi bent jau 1 ar 2. Gali tuo krepšininku būti ir Milaknis. Stepas Babrauskas. Kaip ten nebūtų, Kalnietis iki galo nuo lentos nepataiko, išmuštas kamuolys, Klimavičius traukė jį ir nuo Bairamovičiaus. Kamuolys už aikštės ribų. Pocius. Aukštai pakibęs ore Martynas Pocius. Išprovokuoja pražangą Steponui Babrauskui. Ir šita ketvirtoji asmeninė pražanga. Na ir štai ta didžioji taurė, kurią gaus nugalėjusi komanda šiandien. Minutė 32 sekundės. Šalenga sėdės ant suolo. Na štai dabar Milaknis pasirodo aikštėje. Jo užduotis bus žinoma stabdyti varžovus pražangomis. Visus taškus šiandien renka baudos metimais Martynas Pocius. Gecevičius iš Kalnietis. Išmuštas kamuolys, tiesa ten Bairamovičius. Babrauskas.
Nusprendžia ginti žalgiriečiai šios Lietuvos ryto atakos metu. Galima žaisti toliau. Iš labai toli. Baigėsi atakai skirtas laikas. Minutė 5 sekundės. Tiek iki pagrindinio laiko pabaigos. Na, pasirodė ir dūmų uždanga Siemens arenoje. Pocius suklaidina Martyną Gecevičių. Šis kieščio rankomis ir 3 baudos metimai. Turėtų būti metami, taip ir yra. Rungtynių arbitras rodo, kad dabar Martynas Pocius prasidėjus paskutiniai minutei gali sumažinti atsilikimą iki 7 taškų. Na, būtent Pocius kalbėjo po tų rungtynių, kad po paskutinių rungtynių Siemens arenoje, kad jo komanda paleido per nelyg anksti savo varžovus į priekį ir vėliau nebesugebėjo žalgiriečiai atlošti to deficito, nepaisant to, kad sumažindavo atsilikimą iki vienženklio skirtumo. Situacija panaši į tas paskutinės rungtynės. Davisas Watsonas, krepšininkas, turintis 4 asmeninės pražangas, kaip ir daugelis jo komandos draugų. Na, sieros kvapas pakvipo Siemens arenoje. Babrauskas. Teisėjai pasižiūrėjo į tą vietą, kur dūmų uždanga, leidžia tęsti rungtynes. Miloševičius. Igoris Miloševičius. Didina iki 9 taškų persvarą, Kalnietis su žingsniuoja. Ir tai greičiausiai jau yra viskas. Vilniaus Lietuvos rytas antrą kartą iš eilės taps Lietuvos krepšinio lygos čempionais. Bei 5 kartą per visą klubo istoriją. Na, visiems žiūrovams primenu, kad matysite tiesiogiai spaudos konferenciją po šių rungtynių ir taip pat apdovanojimų ceremoniją, kuri vyks čia arenoje. Taigi po pertraukėlės niekur nepabėkite, likite su Sport 1 kanalu. O šioje serijoje taisyklė, jog laimi komanda pirma įmetusi 73 taškus, pasitvirtino. Džiugauja Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai. Jie čempionai antrą kartą iš eilės. Jie turi teisę žaisti Eurolygoje kitais metais. Lietuvos ryto. Lietuvos ryto komanda dėkoja žiūrovams už palaikymą. Vakarais kartais liūdna, kartais skaudu. Ir nebenori tikėti niekuo, juk atrodo tiek dirbai. Gerbiami žiūrovai, netrukus įvyks LKL čempionų ir vice čempionų komandų apdovanojimų ceremonija. Komandos kviečiame išsirikuoti. Ištirpdo abejones. Ir iš ryto keliai vėl visi atviri. Ir rytas į priekį mus ves. Kartais būna dienų, kai labai tau sunku. Bet reikia tai išgyventi. Privalai būt stiprus, vėl į kovą kartu. Kartu žingsnių reikia žengti.
nugalėjo savo varžovus ir šiandien Vilniečiai. Metė visus metimus tiksliau. Ir kova dėl atšokusių kamuolių neišgelbėjo Žalgirio. 6 kg svorio didžioji taurė. Pagrindas jos yra iš medžio poliruotas žalvaris. Rankų darbo taurė ir netrukus ji bus įteikta komandos kapitonui Steponui Babrauskui. Ant šios taurės yra plokštė ir ten išgraviruotas bus komandos nugalėtojos pavadinimas. Švenčia visi Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai. Susirinkę čia Siemens arenoje užpildyta arena. Na, žiūrovai ir Kauno Žalgirio gerbėjai nesiskirsto, taip pat stebi visą apdovanojimo ceremoniją čia. Primenu, kad matysite netrukus spaudos konferenciją, vėliau mes, jeigu liks, dar laiko kelsimės ir į mūsų studiją. Na, čia jau tradicinė daina, mes čempionai. Pirmąjį susitikimą Kauno Žalgiris Siemens arenoje laimėjo 3 taškais. Antrąjį Lietuvos rytas 11 taškų persvara Kaune. Antrą kartą iš eilės iškovojo pergalę Vilniaus klubas 83-81 Siemens arenoje. Tuomet serija vėl tapo lygi 2-2. Ir tuomet Lietuvos rytas dar kartelį įsiveržė į priekį. Po pergalės 83-70 Žalgiris antrą kartą sugebėjo laimėti be komandos trenerių 77-63 išlygino serijos rezultatą 3-3. Na ir štai, lemiamos rungtynės čia. Na, visi krepšinio gerbėjai gali džiaugtis tuo, jog tapo istorinio finalo liudininkais. Tik antrą kartą per visą finalo istoriją reikėjo 7 rungtynių. Ir finalas toks, kokio nebuvo, jau minėjau, prieš 8 metus. Tuomet tvirtai visą serijos eigą laikė savo rankose Lietuvos rytas. Šiemet matėme, viskas vyko kitaip. Pirmavo Žalgiris, pirmavo 2 kartus Lietuvos rytas ir dabar 3 kartą. Pirmavimas reiškia čempionų titulą. Teisė ir žinoma teisė žaisti Eurolygoje. Sveikina gerbėjus Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Mes turime keltis į spaudos konferenciją ir ten išgirsime, ką kalbės Rimas Kurtinaitis ir ką kalbės Kauno Žalgirio, galbūt vyriausiasis treneris Markusas Braunas arba kitas Žalgirio krepšininkas. Po to mes kelsimės jau į mūsų studiją, taigi likite su Sport 1 kanalu, o visiems Žalgirio ištikimiausiams gerbėjams dabar turiu informaciją pranešti, kurią gaunu šiuo metu, nepaisant to, kad Žalgiris pralaimėjo. Šios komandos autobusas pravažiuos Jonavos gatve ir Rotušės